Siekiant gerinti lyčių lygybės ir nediskriminavimo prioriteto įgyvendinimą, Finansų ministerijos užsakymu buvo atliktas ES struktūrinės paramos poveikio horizontalaus prioriteto lyčių lygybė ir nediskriminavimas įgyvendinimo įvertinimas. Pagal ES struktūrinių fondų reikalavimus, ES parama privalo prisidėti siekiant lyčių lygybės ir naikinant diskriminacinės praktikas visuomenėje. Norint tai užtikrinti, dažniausiai finansuojami projektai tiesiogiai dirbantys su nepalankioje padėtyje esančiomis visuomenės grupėmis. Tačiau lyčių lygybės ir nediskriminavimo principas reiškia dar daugiau. Apie šių grupių padėtį turi būti galvojama nuolat, kiekviename struktūrinės paramos įgyvendinimo etape. Struktūrinių fondų reglamentai įpareigoja, kuriant produktus ir kitokias gėrybes, teikiant paslaugas ir steigiant darbo vietas, būtina sekti, ar visos visuomenės grupės turi lygias galimybes jas pasiekti ir gauti naudos. Nepalankioje padėtyje esančios visuomenės grupės susiduria su įvairiomis problemomis ir diskriminavimo formomis. Nelabai nori priimti Romai. Nežinau, kodėl. Romas tai Romas, šitą čigonas, sako. Ai, čigonas nepriims, viskas. Kai pastudijavau, kaip iš viso nebuvo pritaikymo, tai reikėdavo laipioti 3-4 aukštą vežimėlių laiptais, tai aišku, buvo didelis krūvis. Žmonės truputėlį gyvena galbūt iliuzijų pasaulyje, kai kol vaikų neturi. Jie galvoja, tai grįžę aš penktą iš darbo, pasimsiu vaiką iš darželio, taip nevyksta. Visų pirma, mes turim didmiestyje kamščius, taip, spūstis. Ir tu netgi baigęs penktą darbą, tu niekaip nesiteleportuosi į darželį ir nebūsi penktą darželyje. Tai bet kokio atveju darbas dažniausiai baigėsi 6, tu darželį būni 7, prailginta grupė tiek ilgai nei vienam darželį nebedirba. Tiesiog ateidavau iš kursų, pilna galva naujų žinių ir tiesiog pasakodavau vyrui, kad tai, ką mes darom, tai yra gerai. Dažnai kartais būna tos grupės tiesiog nemotyvuotos, kuriom būna skirti mokymai, bet nori mokytis ir tos moteris, kurios nepatenka į tą eilutę. Tai buvo ta, kuri neturėjo čia patekti. Lyčių lygybės skatinimas ir visų diskriminacijos formų naikinimas – vienas iš strateginių ES prioritetų. Tačiau lyčių lygybė, įvairovė ir prieinamumas visiems svarbus ne tik dėl to, kad to reikalauja teisės aktai ir etiniai principai. Lyčių lygybė, įvairovė ir prieinamumas – tai ir naujos rinkos, geresnis organizacijos įvaizdis ir pagalba, siekiant klientų pasitenkinimo ir darbuotojų ištikimybės. Galiausiai tai tiesiog būtina, kuriant teisingą ir dar ne visuomenę. 2007-2013 metų laikotarpiu ES struktūrinė parama leido įgyvendinti projektus, kurie tiesiogiai pagerino vaikų turinčių asmenų, etninių mažumų, žmonių su negale ir vyresnio amžiaus žmonių padėtį. Tai po įgyvendinus projektą visiškai pasikeitė situacija. Aš jau galėjau neskaičiuoti, kiek ten man reikės jėgų išnaudoti per dieną, kad užlipti tais laiptais ir pasikelt vežimėliu. Gyvenu 5 aukšto, liftas yra didelis kambarys, didelės lovos, tualetas, o dušas yra pačiame kambaryje atskirai. Tikrai viskas pritaikyta ir galima gyventi. Pačius tūlis sėdė, čiučiūti, лучшую сторону. Лично мне это подходит, мне нравится. Вот приходить, учиться, что-то добиваться в жизни. Мне кажется, что этот проект помогает нашим детям и вообще взрослым людям. Вот проект на права, еще на компьютере вот учимся. Мне кажется, что этот проект очень хороший. Tai yra mūsų rezultatas, yra labai paprastas, aiškus ir išreikštas skaičius. 72 įdarbinti romai. Tai kas čia yra labai patrauklu, tai yra būtent lankstus darbo laikas. Iš tiesų mano tiem jaunesni vaikai lankė tik šitą darželį ir buvo ta dėkinga situacija, kad tas projektas jau veikė. Kadangi planavom karjerą tuo metu būdu, ir šiaip šeimoje išeitų toks variantas, kad tik vienas žmogus Lietuvoje gali planuoti karjerą, nes kitas turi būti su vaiku, negalėtų pasimti iš darželio 8 vakaro, kaip mes galėdavom, tarkim, 9, ne kitą kartą, nes tu turi, tarkim, važiuoti komandiruoti ten Kaune, Klaipėdą ir panašiai. Mes tokią galimybę čia turėjom, dėl to ta mūsų karjera, jinai labai greitai ir išaugo. Pasinaudojant projektus įgyvendinančių organizacijų patirtimi, bendradarbiaujant ir sutelkiant finansinius išteklius bei gebėjimus, ES parama pakeitė daugybės nepalankioje padėtyje esančių žmonių gyvenimus. 2014-2020 metų laikotarpiu pastangos užtikrinti, kad ES parama padėtų kurti teisingesnę ir integralesnę visuomenę, be diskriminacijos ir nelygybės bus dar labiau stiprinamos.
pokyčiai be galo dideli. Rezultatai irgi labai ryškus. Kai atsirado visi pritaikymai, pasijauti absoliučiai kitaip. Tiesiog laisvų, nepriklausomų žmogum, kuris daro tai, ką nori daryti ir eina ten, kur jisai nori eiti. Ja, aš tikiu žmonė, į savo Romam tikiu, į tie žmonė, kur kartu mes darom šito projektą ir norim padaryti rezultatą. Tai buvo be galo didelė patirtis tiek darbuotojams, tiek mūsų visai Nendrės bendruomeniai, tiek bendradarbiaujant su kitom institucijoms didelė patirtis. Ir visada, kada tu vykdai paslaugas, kažkokias teikiančių organizacijų teikia paslaugas, ir tu jauti, kad tai yra naudinga, reikalinga ir tai gali laimingi, tai yra geriausia padėka. Visokios tai buvo labai didelė nauda ir aš galvoju, Dieve, rašykit tuos projektus, kad daugiau pakviestume. Tai tikrai labai ačiū, labai lauksime ir tikėsiu, kad jūsų raštus projektus patvirtins. Tai aš manau, kad tokie vat socialūs projektai, kurie padėtų šeimai, padėtų įsitvirtinti, tai jie ne tik ekonomikai padėtų, jie padėtų galų gale patiems vaikams geriau mokintis, automatiškai geriau išsimokslinusi valstybė nėra turtingesnė valstybė, aš manau.